Pagrindinis pokytis šiais metais, kad šildymo išlaidų kompensacija bus kompensuojama virš 10% asmens pajamų atėmus valstybės remiamas pajamas. Iki šiol buvo virš 20%. Kadangi srautas, aišku, išauks, žmonių padaugės besikreipiančių, tai yra dabar iš ankstinės registracijos sistema, kur galima registruotis elektroniniu būdu, tai būtų socreg.šiauliai.lt arba registruotis pasiskambinus telefonais informacijos skyriaus, blogiausia atveju atėjus į skyrių, bet be iš ankstinės registracijos niekas nebus priimamas. Kadangi tam, tai yra daroma tam, kad nebūtų sudaromos eilės, žmogus ateina savo laiku, jis įeina pas darbuotoją ir viskas susitvarko. Pirmą kartą, kurie žmonės tvarkysis šildymo kompensacijas, yra kažkoks ar ne, truputėlį kitokia tvarka? Dabar jau visi gali tvarkytis ir pirmą kartą teikti elektroniniu būdu, kas turi elektroninę bankininkystę. Anksčiau nebuvo galima pirmą kartą to pateikti, dabar yra padaryta. Įėjus į sistemą galima netgi pasiskaičiuoti, yra skaičiuoklė įdėta, ar gali išeiti ta kompensacija. Jeigu pajama ženkliai viršė, galbūt net neverta tvarkytis. Čia reiktų eiti www.spis.lt. Viską irgi galima eiti per savivaldybės puslapį, apačioje atsistumus į sistemą. Kokios pažymos gali būti reikalingos? Pažymus pirmiausia dirbantiems žmonėms tai apie darbo užmokestį, bet teikiant elektroniniu būdu šitas pažymas galima prikabinti ir po to pateikti prašymą. Aišku, gali būti įvairios situacijos, tai ir alimentai, tai ir vaikų išlaikymo fondas ir kitos pažymos, bet čia jau galbūt išskirtiniam situacijom tai reiktų konsultuotis, skambintis į skyrių ir bus pasakyta, ko reikia. Ar tai kas 3 mėnesius yra tvarkomasi, ar taip? Šiais metais tvarkomasi bus visiems kas 3 mėnesius, todėl kad keičiasi pensijos. Nuo spalio 1 kyla bazinė pensija, nuo sausio bus pensijos indeksuojamos. Anksčiau pensijinio amžiaus asmenims mes tvarkydavom metams laiko. Dabar dėja šį šildymo sezoną visiems reikės tvarkytis kas 3 mėnesius. Na ir su tuo pokyčiu, kad nebe 20%, kiek gali būti tų kompensacijų? Mes galvojam, kad gali išaugti 2 gubai skaičius. Maždaug būtų 1000. O 1000 tai buvo apie 12, dabar buvo apie 6000 gavėjų, tai būtų apie 12000 gavėjų galima tikėti.